Gegužės 1 šiemet papuolė tokia šilta, kaip kad būtų vasara. Tai turim laisvą dieną, kadangi nedarbo diena, tai nutarėm ją išnaudoti rezultatyviai ir su Kęstučiu atvykom į dienos trukmės žvejybą. Tikimės pagauti keletą karpių, kaip mums seksis, parodysim visai netrukus. Atvažiavom vėlokai, pasišėrėm, užmetėm, aš daugiau žuvinę bazę naudoju, Eugenijus gal po to papasakos, ką jis naudoja. Ir už geros valandėlės pirmas kibimas, pirmas laimikis toks va. Opa. Tai va. Opa! Laikyk! Nu va, neilgai trukus ir antras gražuolis pasilabino. Išvažiavimas kaip turi būt. Svoris iki 10 kg. Kaip sakant, sportinis. Aš atvažiavau truputį vėliau negu Kęstutis. Tai kol atvažiavęs susimečiau meškeres, tai Kęstutis jau spėjo ir porą žuvų pagauti. Kęstutis naudoja truputėlį kitokią šeriminę bazę. Pas jį pašare dominuoja daugiau žuviniai boiliai. Tai turėjo 2 kibimus, vieną ant šelfišo. Jis iš vis meta 3 meškeres. Na ir vieną meškerę jis buvo užmetęs ant svitnato. Tai esam ant jo čia visai neblogai sugaudė. Ir, kaip sakant, kad kuo greičiau pagauta žuvį, tai bandė vieną iš 3 meškerių laikyti su svitnatu, 2 kitas ant žuvinių boiliuko. Tai svitnatas ir šelfišas davė jau po žuvį. Žiūrėsim, kaip seksis toliau. Na, o aš naudoju ir žvejoju su mūsų naujaisiais boiliais. Tai Peach Plus ir Pineapple. Yra labai fainos tokios 3 kg pakuotės. 3 kg čia yra. Tai tiek, kas žvejoja laukiniuose, tiek apskritai rimčiau žvejojantiems. Nusipirkai ramus, jeigu kimba, pašaro nepritrūksi. Šitas kilogramas, tai kas čia? Jeigu darai išankstinį pašėrimą kokiam laukiniam, sumeti į tą kilą ir viskas. Tai va, 3 kilai jau pats tas. Galima ir dasišert drąsiai ir jau, kaip sakant, ir kaina šiek tiek geresnė tokios pakuotės. Tai, žodžiu, patogus reikalas žvejams. Aš irgi pasiėmiau. Ananasas. Klasikinis kvapas karpių žvejybai. Su ananasu tikrai neprašausi. Tai va, vienas iš mano topinių kvapų. Pavyzdžiui, jeigu kalbant apie pop-ups, tai braškė, tutis, ananasas, slyva yra tie kvapai, be kurių į žvejybą aš nevažiuoju. Visada turiu šitas viršūnėlės. Dar šiaip Peach Caramel labai gerus davė rezultatus. Persikas taip pat karpių žvejybai vienas iš tokių favoritinių. Tai va, tai 5 kvapai, su kuriais tikrai galima daug ką nuveikti. Stengiuosi dipinti masalus. Kažkaip pastebėjau, ypatingai žvejodamas vatlinelį, kad, tarkim, ant dipinto masalo ir dumblo kvapo neįgeria tas masalas, kai jis paguli, tarkim, kai permetiniai tas dipas ir daugiau duoda patrauklumo pačiam to masalui. Aš netgi turiu tokią pat savo, tokį tikėjimą, kad pavasarį, ypatingai pavasarį, tiek rudenį, kai žuvis jau nebe tokios aktyvios ar ne, tai jom reikalingas kvapnesnis masalas, ryškesnis masalas, tiesiog, kad jos jį pastebėtų iš toliau ir būtų jį rasti tiesiog jom lengviau, nes tos energijos
ypatingai pavasarį pas žuvis nėra daug, tai jos visada renkasi tą pašarą, kuris jom yra lengviau randamas, lengviau prieinamas. Kliovas. Štai kokį gražuolį turim. Tai Kęstučiui žuvinė bazė čia važiuoja, ant šelfišo gaudo. Tai aš vis dėlto likau ištikimas savo vaisinių boilių idėjai. Ir šitas gražuolis užkibo ant Pitch Plus, o viršūnėlę uždėjau King Crabo. Nu tai tokį padariau. Dažnai darom, kad žuvinis būna su saldžia viršūnėlė, o aš padariau dabar atvirkščiai. Tai buvo vaisinis boilis ir žuvinė viršūnėlė. Ką, karpiensas įlindo į žolės, lemba ir schodino. Nu, tak. Greičiausiai paskutiniai permetimai ir manau reiks ruoštis po truputėlį namo. Mūsų laukia čia nemažai tų žvejybų. Kęstutis turės tokį ultramaratoną. Rytoj išvažiuoja į žvejybą Didelė žuvis LT Punioje, po to iškart važiuos į Linelį, po to gegužės mėnesį važiuos į Linelį, birželio pradžioj, birželio gale. Nu žodžiu, sezonas tik įsibėgėja, prasideda visai smagiai ir mes labai to džiaugiamės. Na, o šitą gražuolį nešam paleisim. Tikėkimės, dar bus ir didesnių šiandien. Tai ką, mūsų dienos žvejyba jau eina į pabaigą. Paskutinis užmetimas, viskas, jeigu kas ir užkips, daugiau nebemesiu. Turim pagavę 2 žuvis graibštuose. Tai viena buvo užmesta Gabrieliui meškerė, tai Gabrielius pagavo. Ir viena aš, Kęstutis irgi čia prigaudė be skaičiaus. Tai žodžiu, ši žvejyba jau mūsų baigta. Esame labai patenkinti rezultatais. Tai daugiausiai kibimų buvo su Shellfishu, Classic Shellfish, po to su Pitch Plus ir su Pineapple, kurį žvejojau aš. Na tai ką, sezonas įsibėgėja, lepina gamta mus labai gerais orais, tai labai džiaugiamės tuo, išnaudojam kiekvieną galimą akimirką žvejyboms ir pasimatysime prie vandens.
kitose žvejybose. Tai jeigu patinka mūsų tarinys, spausk like, prenumeruok, sek mūsų naujienas, o video dar tikrai bus nemažai. Iki kitų kartų. Nu tai ką, dabar jau traukiu paskutinę žuvį. Tai labai smagiai pasibuvom. Laukiu labai linelio iš tikrųjų žvejybų. Šį sezoną turim tokių naujienų nemažai. Ir reiškias naujienos yra kokios, kad bus 24 mm dideli braškės boiliai, Trapberry Plus. Yra Fish Pineapple 24 ir Glory Fish 24. Tai šitos 3 rūšis, topinės rūšis Linelio ežere. Tai jas visas bandysiu ir daug žvejosiu dideliais masalais, o žvejybų jau turiu užsibukinęs 3. Tai bus 2 birželio mėnesį ir 1 rugpjūčio. Tai galbūt bus jų ir daugiau, nes manau, kad rudenį taip pat dažnai lankysiu Linelio ežerą. Tai labai laukiu iš tų žvejybų. Tikiuosi, kad sezono metu oras bus toks kaip dabar. Lepins mus, na ir laimikiai. Lepins laimikiais ir gerų orų. Tai to visiems linkiu. Visiems žvejojantiems šlapių graibštų.